Visų pirmiausia, norėčiau pasveikinti su Mindaugo tarnavimo diena. Ir ką galėčiau pasakyti iš tikrųjų, darbai patys kalba už save. Galbūt paskaitysiu. Labai nemėgstu kalbėti, mano poezija pati kalba už save. Čia prieš tai girdėjote mano kūrimą muziką, pirmą albumą Non-Existent Existence. Ir gal tada pradėsiu nuo trečios knygos. Turėtų šiais arba kitais metais jau pasirodyti trečioji knyga, tai kaip sakant, būsite vieni iš nedaugelio, kurie ją dar kol dar negalima įsigyti, galėsite įsigyti. Norėčiau pasisveikinti su žmogumi, kuris toli, kurio ir siela liūdė, viltis kamputį pasislėpė, išsinėrus iš save ir glūdė, laukia pavasarį ir paukščių čiulbesio, kuomet pražysta visos gėlės ir giminės aplanko, uždega žvakutę. Norėčiau pasisveikinti ir su tavim, kuris skaitai šią paliktą žinutę, ir atsisveikinti tuo pat metu ir palinkėti saulę, spindesį, truputį. Apie čia ir ten ko egzistenciją. Įsivaizduokime protą, lypinti kiekvieno iš mūsų mumenėlėje ir sulyginkime jį su kompiuteriu, bandančiu sudėlioti kiekvieną gyvenimo akimirką į failus, į stalčius, dailiai, nuo A iki Z, mechanizmą, kuriam visada viskas turi būti aišku, gyvybėje užprogramuotas idealizmas, tikslo siekis ir judėjimas, alternatyva, kibernetinė, eutanazija, tuomet, kada paties proto būna per daug, apsodinti galiu lauką slyvomis, užauginti aguoną, pasiseka arba ne, kartais išauga atominė bomba. Vyšnių sodo nokturnas. Eilėraštis, ne apie lyriką ar melodiją, ir to labiau ne apie vyšnių sodą, bent tokį, kokį mūsų regimoji atmintis galėtų įsivaizduoti, sukurti iš nuogirdų ar lytėjimo, tai nieko bendra neturi su jūsiniais receptoriais. Negalima nei užuosti, nei paragauti, tuo labiau išprotauti. Gyvybė be egzistencijos arba egzistencija be gyvybės, kuri be pastarosios taip pat negalinti egzistuoti. Kamiu yra pasakęs, kančia arba savižudybė, pertrazuoti per kančią į kūrybą. Tik tos kančios kartais būna per daug, tada imu juokti, užmerkiu akis, nugrimzdu iš čia į ten. Ramybė, nokturnas, vyšnių sodas, gyvybė. Akimirka čia dėl akimirkos tam. Kartais mane užklumpa jausmas, lyg beprasmybė čia, o už jos gyvenimas. Kiekvienas pasirinkimas kažką lemia, o už jį slepia, kas aš esu ir kuo turėčiau būti, akimirka čia būtie žvelgianti būti, kuo būti ir koks aš esu, šis jausmas virš jų abiejų lemianti, bet kuriuo šio gyvenimo atžvilgiu nešanti mane, kažkuo, ką pavadinčiau manimi, šią akimirką būna lyg jausmas. Čia akimirka esu, dėl kitos, gal būnant kažko kitu, bet kartu ir su jumis gyvena manasis aš, keista ir be galo sudėtinga gyvenimo. Akimirka po ir prieš gyvenimą. Laukimas pasaulio,
kaip pasaulio laukimą, stebėtinai skrendantis, laikas po laiko, stebėtinai judantis paukščio taku ir paukščio gyvenimo vaiką. Laukimas gyvenimo, kaip gyvenimo laikas, ateinu, išeinu, dulkė po dulkės, egzistencijos vaiko, sklandantis vėjai, laukimas paties laiko, kaip sklandančio vėjai, nerimstančio, laukiančio, gimstančio vaiko, jis užaugo, senatvė jau čia, palikti gyvenimą paukščio jėga, nebėra, akimirka čia, akimirka ten, kur pušis naikina rytmetinė giedra geležiniais dygliais, požeminės proveržos laikinai egzistencijai, būčiai, laikinos nuodėmės, kliūtis, trukdančios gražinti saulę, proniukonus debesis, gimiau, kad akimirka būčiau. Elegija mirčiai. Skamba varpai, virpėjimai, tyloje, ką vadinu savimi, skamba, dunda, reikia, klykia, mano įtila garvežiai, pilnai splytų, kančios, būties, gyvenimo, mirties, amžinai, iš vagonų šviesa, dūmai, ugnis, vanduo, skamba varpai, moteris klykia, mirtis, atidunda, tyla. Kolonizacija. Kolonų salėse kolonizacija, dvi rausvos kėdės, žongliruojančios save, iš lėto, lengvai žingsniukais, kojugaliais, prie jų pritvirtintais mažyčiais metaliukais, kviečiančios, pavargusius, nuo gyvasties, prisėsti. Salėse tyla, staiga, garsvas garvežiukas tyliai rieda, kampė tamsa, kurios pirštukais kartais suskamba nebylios giesmės. Iškaba, parduodamas meškiukas, baterija širdutėje baigianti nusėsti, jausmų likučiai, protarpiais dar žvelgia į duris, su viltimi pabėgti, už durų vyras, keista kalba, burkteli mašinai, ir sienas ima griūti, kėdės lūžta, meškiukas plyšta, garvežiukas tik ante, dar bando saugo tylą, vilgydamas atplyšusią ausytę, 2 metrai, po žemę, viršum, nauja. Universalinė išdygo. Klausimas apie meilę. Ir jeigu galiausiai sutiktumėj žmogų, kuris tau nebeingas visomis gyvenimo prasmėmis ir jų beprasmybėmis, ir galiausiai sakytum, kad tas žmogus esi tu ir vienintelis save suprantantis ir mylintis, ar galėtum gyventi su juo vienoje patalpoje, ir viskuo dalintis savo džiaugsmu ar abejonėmis, kurios apnytų tarsi lietus iš apsiniaukusio dangaus ir smigtų tavimi pačiu, kaip abejojančių ir kintančių žmogumi, kuri sutiktum save ir karšlygiškai mylėtum, išduotų tave su kitu tavimi, gražesniu ir daug labiau įsivaizduojamu, ar bandytum keistis, ar tiesiog mylėtum, paslapčia galvotum, bandytum susigražinti save, bet tavo tu jau seniai būtų kitas žmogus, su kuriuo neturėtum nieko bendro, tik sėtų tas pats kūnas, kurį iš visų dalelių surinkęs, galiausiai pavadintum vieninteliu aš ir būtum vienas, ar reikėtų šalutinio žmogaus, su tokiu pat aš atsiskyrusi, ir jeigu staiga sutiktum tokį aš, ar nebūtų viskas iš naujo, jei galiausiai suprastum, kad visomis aplinkybėmis tai tavasis, tu atsiskyrėlis. Sveikata didžiausias mano pilvas. Sekančios dienos, galbūt po minutės, nuo mąstymo drėksta galva, drėkinančiais pirštais ir drėkstančios psalmės, daina be dainos, kaip žodžiai be žodžių, į mąstymą veržės valia, valia tai gyventi, mirštant valia, išgyventi mirties patale, su pas mažas vaikelis ir verkia. Kliksmai lyg aidai per pievas nudunda į nežinę augantis pilvas, kuris lyg galva suspaudžia mąstymą ir klykiant ir baisiai geltonuojančiai klykiant vaiko gale.
Vaiko valia prasiveržinti, dūstanti vos gaudantį kvapą, ligandras skrientis toliais, išlenda rusvam patale, pirmagimis įvas, pirmapradis mąstymas, to, kas sukurta, jau buvo pilve. Štai, mano dieve, štai ta kančia, bangos gyventi nuplauna salas, tai mažas vaikelis, virpantis nuo oro, staiga apsupusio jį, savarankiškai gyventi, praėjus minutei. Po klyksmo seselių, po klyksmo tėvų, aš mąstau vienareikšmiškai, ko ta bobutė visą dieną renka už lango vaistažodžius. Paveikslas. Gestanti šviesa ir melsvos aureolės, tirpstantis mėnuo ir lašantis po kojomis, du siluetai, ieškantis pilnatvės savyje, kur sukasi pasaulis, miestų ir juose, dviveidės durys, aužių tamsa, kur jungiasi civilizacijos ir jų gausa, paslaptingi tonai, niūrios gatvės, strypas kelyje ant strypo virvė, šone du vežimai, obolių, iš jų toks keismas, toks keistas aromatas, potėpiais vingiuoja, sustoja, apsidaira, blyksteli ir plevesuoja, melsva šviesa ir žydinčios magnolijos, kamputėje prinokos, mudvėjus kaštonas, varvančios po juo dvi melsvos aureolės.